Sveiki, malonus mūsų kanalo Opozicijos televizijos žiūrovai. Šiandien laidoje pokalbėje prie arbatos su Kęstučiu Skrebiu sveikinuosi su Jungtinė Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos ir Igno Vėgėlės komandos sąrašo kandidatu į Lietuvos Respubliką Seimą, humanitarinių mokslų daktaru Gintautu Vilkeliu. Sveiki, laba diena. Malonu Jūs matyti, ponė Gintautai, mūsų studijoje. Esate humanitarinių mokslų daktaras, ilgą laiką dirbote valstybės tarnyboje, dabar esate Mykolo Riomerio universiteto viešosios teisės instituto vyr lektorius. Mokslinių tyrimų kryptis – valstybės tarnybos teisė, valstybės informacinių išteklių teisė, viešas administravimas. Tad, na, natūraliai ir pasikalbėti su Jumis norėčiau apie valstybės tarnybos reikalus, problemas, kurios yra valstybės tarnyba, jo labiau, kad valdantieji netaip senai vykdė valstybės tarnybos reformą. O valstybės tarnyba, kaip ten bebūtų, yra vyriausybės reformų įrankis ir jeigu jau daromos tokios reformos, tai arba sėkmės garantas, arba jeigu nesiseka, tai irgi gauna akmenų valstybės tarnyba. Tai norėčiau Jūsų ir paklausti, kaip Jūs vertinate įvykusią valstybės tarnybos reformą, kas gerai, kas blogai, ką galbūt reiktų kitaip padaryti. Ačiū gerbiamas Kęstuti, tikrai džiaugiuosi, kad yra puikiai proga pasidalinti ir naujausiams žiniomis, kadangi tos naujausios žinios, tai yra Valstiečių ir Žaliųjų sąjunga paskelbė savo rinkimų programą. Ten atradome tikrai nemažai pozityvių teigiamų dalykų ir siūlymų ir valstybės tarnybos ir apskritai viešojo sektoriaus veikloje. Taip pat galvojame, kad rinkimai ir ta nauja rinkiminė programa bus žymus poslinkis į tą teigiamą pusę ir padės įspręsti tas susikaupusias viešojo sektoriaus problemas. Grįždamas prie Valstiečių ir Žaliųjų sąjungos programos, galiu pasidžiaugti, kad jau nuo kitų metų, bent jau rinkimų programoje taip įrašyta, kiekvienas naujasis pirmokas, kuris eina pirmą kartą į pirmą klasę, taip gaus 300 eurų paramą. Tai labai praktinis pavyzdys, kaip rinkimuose dalyvaujantį Valstiečių Žaliųjų sąjungą sprendžia tas susikaupusias visuomenės problemas. Na, o šiandien, kaip Kęstutis ir minėjo, mes kalbėsime apie labai svarbią, esminę temą, sakyčiau, valstybėje, visuomenėje, viešajame valdyme, tai apie valstybės tarnybą. Jokia paslaptis, kad kiekvieni rinkimai, kiekviena partija turi daug kilnių tikslų, šūkių, ketinimų, kaip pagerinti tą gyvenimą, kaip išspręsti susikaupusias problemas, kaip padėti kiekvienam gyventojui, kiekvienam rinkėjui. Ir visada tie klausimai būna pristatomi visuomenėje ir šių metų spalio mėnesį rinkimuose taip pat tai bus. Ir kada viena ar kita partija laimė ir sudaro vyriausybę, atsiveria tikrai labai tokie svarbus ir praktiniai klausimai. Na štai, rinkimus laimėjome, dabar reikia įgyvendinti tos pažadus. Ir klausimas, kaip ir kas įgyvendins tos pažadus, kas organizuos tą darbą, kaip pateiks visuomeniai tas idėjas, jų įgyvendinimo terminus, kaštus, metodus, kaip pagaliau gyventojai pajusta gerovę, kuri buvo pažadėta rinkimų metu. Tai tiesiog, kalbėdamas apie tai, aš noriu pažymėti, kad valstybės tarnybos visuma, tai yra ir gyvi žmonės valstybės tarnautojai, ir valstybės institucijos, kurios atsakingos už kiekvienas yra už savo veiklos rytį, už funkcijos, yra nepaprastai svarbus veiksnys valstybei ir matyt, galbūt ir ypatingai svarbus iš karto po to, kada sudaroma vyriausybė, patvirtinama programą ir prasidedant naujų darbų etapas. Tada išryškėja tos bėdos. Bėdos, kad galbūt politikai tikrai turi kilnių, labai pozityvių idėjų, labai yra geri ketinimai, tačiau nėra kas dirba arba nėra kas dirba gerai ir nėra tų žmonių arba pakankamas skaičius tų kvalifikuotų kompetitingų žmonių, kurie sugeba tą reikalą įgyvendinti iki galo. Na, štai tada mes grįžtam ir pereinam tos pagrindinės ir šio pokalbio ir diskusijos temos, tai yra valstybės tarnybos ir valstybės tarnautojų. Reikia pasakyti, kad tikrai kiekviena vyriausybė ir pastaruosius turbūt 20 metų, kada ir atsirado ta valstybės tarnyba, tai gerbiamas Kęstutis, kaip ir valdymo reformų ir savivaldybių reikalų ministras turbūt stovėjo prie ištakų valstybės tarnybos. Buvo taip. Taip, tai yra, pradžia buvo šios ministerijos vienas iš skyrių, po to departamentas, po to atskiras departamentas. Ir turime tikrai ilgą ir turiningą istoriją, kaip buvo kuriama valstybės tarnyba. Reikia pasakyti, kad tikrai buvo reikšmingų įvykių, reikšmingų darbų, tai yra stojimas į Europos Sąjungą, stojimas į NATO, eilė reformų ar mokesčių, ar sveikatos, ar kariuomenės, kur valstybės tarnautojai iš tikrųjų suvaidino
teigiamą, reikšmingą vaidmenį ir tam tikrais etapais netgi lemiamą vaidmenį. Bet kaip ir kiekvienos vyriausybės darbe, kiekvienam etape atrandome vis naujų trūkumų ir bandome tos trūkumus spręsti. Ir jokia išimtis turbūt buvo 2024 metų sausio 1 dieną įsigaliojęs teisės aktų paketas, kuris numatė visiškai naujus valstybės tarnybos santykius, nes konservatorių vyriausybė, kuri laimėjo rinkimus ir sudarė naują vyriausybės programą, iš tikrųjų kėlė labai ambicingus tikslus, kaip reformuoti tą valstybės tarnybą. Buvo pasirinktas tikrai sudėtingas kelias, mano galva, galbūt ne viskas buvo apskaičiuota. Galiausiai paskutiniam etape reformos įgyvendinimui vadovavo buvęs Lietuvos banko vadovas. Tai mes tikrai dabartinėme tam... Čia ponas Vasiliauskas turimas galvoje. Turimas galvoje ponas Vasiliauskas, tai matėme valstybės tarnybos valdyme atsirado tikrai nemažai rinkos ekonomikos elementų, darbo apmokėjimo, nauja sistema, kiti dalykai, kurie tuo metu galvoje atrodė patrauklus, tačiau iš esmės per pastaruosius, tai įsigaliojo sausio pirmą, dabar jau rugsėjais, per 9 mėnesius parodė visus tos trūkumus ir ydas, kurie šiandien tai yra. Na, reikia pasakyti, kad tas reforma ir tas paketas iš tikrųjų nesulaukė to pritarimo jau pačioj pradžioj, tos paramos ir Seimo narių tarpė, kadangi, nu, mano, kiek siekė žinios ir atsiminimai, tai pirmas atvejis turbūt buvo, kada valstybės tarnybos įstatymo, pakeitimo įstatymo ir paketo susijusi valstybės tarnybos reforma per vieną mėnesį vyriausybės vadovė 3 kartus teikė Seimui, įskaitant tai, kad paskutinį kartą pati iš tribūnos pristatinėjo ir įtikinėjo Seimo narius ir frakcijos narius, kaip suprantu, kad kaip svarbu priimti šitą paketą. Tai susiję buvo su tuo, kad tie pakeitimai ir siūlymai iš tikrųjų jie atrodė ganėtai drastiški ir tai buvo susiję ir su socialiniam garantijom, ir su valstybės institucijų pareigybių skaičium, su jų paskirtim, su jų funkcijom ir panašiai. Tačiau jeigu kalbant apie tuos reikšmingus ir esminius dalykus, turbūt reikia pažymėti tai, kad priėmus tą paketą iš tikrųjų iškilo klausimas dėl to pagrindinio konservatorių vyriausybės lozungo, kad stipri valstybės tarnyba ir stiprus vadovai yra lygiai stipri valstybės tarnyba, to lozungo iš tikrųjų pagristumo, nes labai daug buvo perduota vienasmeniškiams sprendimams, tai yra valstybės institucijų vadovai galėjo nustatyti patys pareigybių skaičių, darbo užmokesčio sistemą, buvo apkarpytos socialinės garantijos, tai yra valstybės tarnybos stažas, kuris buvo skaičiuojamas su tam tikra tvarka iki 30% kaip priedas, jis buvo sumažintas, tai iš tikrųjų buvo sistema labai pertvarkyta, išbalansuota, kai jau tie 9 mėnesiai to praktinio taikymo rodo. Iš tikrųjų, to teigimo rezultato mes jau nesulaukiame, iš esmės ta valstybės tarnybos valdymas ir kiti dalykai pablogėjo. Na, vienas netgi toks faktas, kad buvo įsteigta dar reformos viešojo valdymo agentūra ir dėja jos vadovas pradirbo nepilnus metus turbūt ir per vertinimą buvo atleistas. Tai yra pagrindinė institucija, kurie turėjo įgyvendinti tą reformą, neteko savo vadovo, kaip supratau, vienas iš pagrindinių klausimų buvo tai, kad ta reforma nėra įgyvendinama tinkamai. Na, grįžtant prie tų esminių dalykų valstybės tarnybos, stiprus vadovai, stipri valstybės tarnyba yra išlieka atviri tokie klausimai, kurie neatsakyti iki šiol. Tai yra, pavyzdžiui, įstatymas numatė, kad valstybės institucijos vadovas pats nustato darbuotojų skaičių. Iki tol tai darė steigėjas, tai sakykime, tai ministerijų, įstaigų prie vyriausybės, darbuotojų skaičių nustatydavo vyriausybė, tai yra pakankamai buvo aiškus tas reguliavimo mechanizmas, tai yra, pavyzdžiui, skiriama 100 pareigybių, tokios tai funkcijos, toks tai biudžetas ir prašom dirbti. Na, po tokių reformų ir siūlymų po sausio pirmos iš tikrųjų valstybės institucijos vadovas galėjo persigalvoti ir savarankiškai spręsti tos klausimus, tai vietoj 100 jis galėjo įsteigti 150 pareigybių. Taip, tiesiog šiaip, vat, jam taip atrodo, nes jokių apribojimo, netgi ir metodikų tam tikrų nebuvo. Pagrindinis stabdys buvo darbo užmokesčio fondas, kad norint pristeigti tiek pareigybių, tu reikia priimti tos žmonės, jie mokėti atlyginimo, o pinigų nėra. Tai įvairūs tie mechanizmai buvo, na ir reformos sumanytojai siūlė tvirtintis ir dabar tai vyksta, tai yra kiekviena institucija tvirtinasi darbo apmokėjimo sistemą, tai yra jie nusistato
kokios tai yra pareigybės, kokio lygio ir kiek galima mokėti. Tai yra tas pats specialistas, dirbdamas vienoje ministerijoje, gali gauti daug daugiau, negu tas pats specialistas, tokio lygio pareigybės, kuris dirba kitoje ministerijoje. Vien dėl to, kad tos darbo apmokėjimo sistemos labai skiriasi. Tai toks rinkos ekonomikos elementas, tai yra gal iš tikrųjų gerai, tai yra iš vienos valstybės institucijos visi geriausi specialistai persikels į kitą instituciją, nes ten tiesiog geresni atlyginimai. O tie prasti specialistai, kurių nieks nekviečia, liks to institucijoje. Bet iš tikrųjų reikia pasakyti turbūt, kad tarp privataus ir viešojo sektoriaus mes negalim dėti to lygybės ženklo, tai yra reikia užtikrinti visų valstybės institucijų vykdomų funkcijų tolygų gyvendinimą, kokybišką darbą, viešasias paslaugas ir panašiai. Ir tas rinkos ekonomikos įvedimas į valstybės tarnybos santykius iš tikrųjų sukėlė tam tikrą sumaištį. Na, aš šitoje vietoje įsiterpsiu, gerbiamas Gintautai. Taip, taip. Taip. Na, jūs vadinat ir ko gero teisingai vadinat šitą vyriausybę, kad konservatorių vyriausybė, bet jeigu tai pasižiūrėti iš esmės, tai jinai iš tikrųjų vykdo labai liberalias reformas. Ir valstybės tarnyba po šito pakeitimų paketo, jinai irgi buvo liberalizuoti santykijoje. Ir kaip jūs sakot, kad iš tikrųjų buvo suteiktos labai didelės galios įstaigų vadovams. Ir ta galimybė mokėti skirtingus atlyginimus to paties lygio specialistam ir panašiai ir panašiai. Bet kitas dalykas, kaip jūs manot, ar neatsirado ir toks subjektyvus faktorius, tai viskas galbūt gerai, jeigu iš tikrųjų ten vadovas bus idealus, jisai žiūrės, kaip dirba vienas ar kitas specialistas ir tik tai pagal darbo rezultatus, tik tai pagal dėtas pastangas, sakykime, nustatys atlyginimą. Na, bet na, mes gyvenam Lietuvoje ir visi žinom, kokie yra santykiai kartais ir su vadovo, su darbuotojais, darbuotojų tarpusavyje. Ir mano galva, čia atsirado didžiulis pavojus, kad tiesiog bus subjektyvūs kriterijai. Tai yra, nu, myliu, nemyliu, patinka, nepatinka tas žmogus. Noriu, kad jisai, jeigu jis noriu, kad jisai išeitų iš darbo, tai, nu, anksčiau valstybės tarnautojas buvo pakankamai gerai apsaugotas, dabar, nu, tu jam palaipsniui mažinsi atlyginimą ir jisai spjaus ir išeis. O gal ir geras specialistas, tai ar neįžiūrėt jūs tokių pavojų šitoj naujoj tvarkoj? Žiūriu, gerbiamas Kęstuti, jūs labai teisingai sudėjo tos reikšminius klausimus, nes tie klausimai, jie vis aštrėja, jie tampa vis labiau aktualesni, kadangi tos darbo apmokėjimo sistemos, jos kažkur tai sausio vasarį visose valstybės institucijose atsirado, yra sąlyga jas viešai skelbti interneto svetainėse, tai yra kiekvienas Lietuvos gyventojas gali atrasti tą svetainiai valstybės institucijos kiekvienos tą darbo apmokėjimo sistemą ir atrasti, kad tos sistemos iš tikrųjų labai skiriasi. Tai netgi įdomu yra nagrinėti, kaip vienoje ar kitoje institucijoje vertinamas tokio paties pobūdžio darbas arba tokio paties arba panašaus profilio specialisto tas darbas. Tai skirtumai tikrai labai dideli. Ir čia tas klausimas galbūt dar yra aštresnis, tai yra susiję ne tik su darbo apmokėjimu, bet su eilė kitų dalykų, tai pavyzdžiui, su vertinimu. Buvo pakeista, kaip žinia, valstybės tarnautojai kasmetinį vertinimą turi, juos įvertina labai gerai, patenkinamai, nepatenkinamai, dabar tai su naujais pavadinimais viršyje lūkesčius, atitinka lūkesčius ir panašiai. Ir paaiškėjo, kad nepaisant įvairių viešų pareiškimų, kad vėlgi tas eilinis valstybės tarnautojas atsiduria asmens, kuris priima į tarnybą visiškai maloniai. Tai jį įvertina ir jeigu anksčiau jis galėdavo, jeigu gauna tą nepatenkinamą vertinimą, eiti į komisiją, kurią sudaro ten profesinės sąjungos atstovai, jo darbo kolegos, ir ta komisija gali parašyti visiškai skirtingą vertinimą, geresnį vertinimą, tai dabar to nebeliko. Tai yra darbuotojas metų gale galbūt turi vienintelį šansą susitikti su savo vadovu, pasikalbėti apie savo ateitį, apie tavo darbo užmokestį. Tas pokalbis įvyksta arba ne, nes tokia praktika, kad dalis vadovų iš tikrųjų neranda laiko pasibendrauti su savo darbuotojais, parašo jam vertinimą, jis galbūt nėra patenkintas, jeigu anksčiau jis galėjo eiti į tą komisiją, gauti pritarimą, nepritarimą, jį gali kažkas išklausyti, tai dabar tiesiog įstatymą parašyta, kad jis turi antrą kartą kreiptis į savo tą vadovą ir gauti vėl pas tą patį vadovą, vėl iš naujo vertinimą. Klausimas, ar vadovas prisipažins, kad jis klydo ir tą vertinimą pakeis. Matyt, kad ne. Tai yra ratas susidaro ir tas myliu, nemyliu, jis atsispindi ne tik darbo apmokėjimo sistemoje, bet ir, pavyzdžiui, vertinime. Ir ką iš tikrųjų jūs, gerbiamas Kęstuti, paklausit, man irgi yra tokių dalykų, kurie kaip piliečiui yra klausimas ir
ir viskas, tai mes paliekam nedideliam ratui institucijų vadovų vadovauti, priiminėti sprendimus vienasmeniškai. Darbo apmokėjimas, priėmimas jaugi ir atleidimas, tai yra decentralizuotai pasidarę arba centralizuotai, jeigu pasirinki. Ir tada iškilo klausimas, o kas tie vadovai, iš kurie ateina, kas juos ruošia pagaliau. Nes, aišku, baigėsi turbūt tas laikas, kai anksčiau turėdama įvairių atvejų, kada vadovas 20-30 metų vadovoja institucija ir panašiai, dabar ir ankstesnių valstiečių žaliųjų sąjungos vyriausybė dar anksčiau buvo priėmus tos sprendimus, pataisius eilę įstatymų ir yra kadencijos, dabar vadovai ilgiau 2 kadencijų, po 5 metus iki 10 metų, bet tai irgi pakankamai ilgas laikas, bet klausimas dėl tų vadovų atrankų, tai yra, nu, mes neturim vadovų akademijos, neturim kaip prancūzai viešo administravimo akademijos arba lenkai administravimo akademijoje turi kitur, tai kurgi reikia ruošti tuos vadovus, iš tikrųjų įstaigų vadovus, kadangi tos atsakomybės yra didžiulės, platus labai veikimo laukas, tikrai tas žmogus turi būti labiau universalus, gerai žinoti teisę, finansus, valdymą, pagrindinius principus, sandarą institucijų, kuo skiriasi Seimas nuo vyriausybės, pradėkime paprastus dalykus ir panašiai. Ir mes tikrai susidurime ir viešoje erdvėje, ir kitur, galim pasiskaityti, kad ateina žmonės, jie laimi konkursus, tai labai priklauso nuo atrankos mechanizmo, nei kitur, ateina žmonės. Tiesiog sėkmės faktorius arba galbūt politinės įtakos, galim nuspėti įvairių dalykų, kodėl į vieną konkursą ateina 40 žmonių, į kitą konkursą 2 žmonės. Nors tai panašios pareigybės, nu galbūt žmonės atsirenka, kur mano tą teisingą, gerą konkurenciją, kur įtarė kažkokius galbūt paslėptus dalykus, bet ateina žmonės, kurie neturi to pasirengimo ir tos atrankos sistemos, jos yra ir sudėtingos kai kur, tai yra keli etapai, testai, bet žmonės ateina baigę kažkokį savo specialybės dalyką, agronomas, buhalteris, teisininkas, ekonomistas ir panašiai, bet tai jų profesinės žinios, o vadybos žinios, o valdymas, o visi kiti dalykai lieka kaip ir užribi. Ir tada prasideda iš tikrųjų įdomus dalykai, tie žmonės pradeda mokytis ir kai jau pabaigia mokytis ir išmoksta tą įstaigos vadovo duona, visa kita baigėsi kadencija ir jis išleidžiamas, vėlgi, kurgi jis išleidžiamas, tiesą sakant, į gatvę, tas vadovas ir turi vėl iš naujo kovoti dėl kokiam nors konkursė, gauti tą darbo vietą ir panašiai. Yra bandymai spręsti ir dabartinėme įstatyme, kad aukštesniųjų vadovų rezervas, tačiau ten tikrai nėra jokių garantijų, jokių šitą, tiesiog to žmonės žino, jos gali pakviesti dalyvauti konkursė, bet tai pakviestis ir pats gali skelbimą persiskaityti ir ateiti tą konkursą. Tai iš tikrųjų yra 2 problemos. Stiprus vadovai, stipri valstybės tarnyba. Tai nėra stiprios valstybės tarnybos, vien dėl to, kad nėra stipri vadovai, jeigu perfrazuojant dabartinės vyriausybės šūkį, nes tiesiog tų stiprių vadovų niekas neruošia, tai yra gal dažnai gaunasi prigimtiniai dalykai, kad žingeidus, stiprus, nuolat tobulėjantys žmonės, jie tikrai pasiruošia į netokias pareigybės. Ir antras dalykas, mes neturim nei jokių programų, nei institucijų, kurios tuos vadovus ruoštų. Nu ir čia prasideda visi kiti dalykai, kur diskusijos pradžioje minėjome, jeigu silpnas vadovas, tai ir silpna institucija, tai yra neparuošti tie teisės aktai, teisinė aplinka, prasta vidaus komunikacija, prastai vykdomas funkcijos, galiausiai visuomenė lieka prie sukiužusios geldos, tai yra valstybės institucija nedirba, kaip visi laukia, arba dirba tik tiek, kiek kad panaudotų biudžeto pinigus. Tai va šitoj situacijoje reikia reikšmingų sprendimų ir džiugu, kad rinkimų programoje Valstiečių Žaliųjų Sąjunga yra tai pažymėjusi ir yra paskelbta visai neseniai. Ir šiandien pavyko jau perskaityti pilną apimtį, suredaguotą tą programą, tai yra sprendimai dėl socialinių garantijų vyriausybės partijos programoje, tai yra vienas dalykas gražinamas tas 30% darbo stažas valstybės tarnautojams, priminsiu, tai yra atstatoma padėtis buvusi iki šių metų sausio 1, kada valstybės tarnautojai už stažą gaudo tam tikrą priemoką, tai buvo stimulas, kad valstybės tarnautojai išlaikytų tą darbo vietą, stengtųsi išlikti valstybės tarnyboje, nes tie atlyginimai nėra tokie konkurencingi. Tie gaudavo už stažą iki 30% priemokas.
Nu šiaip čia gal net reiktų pasakyti, kad tai yra visos kontinentinės Europos tradicija. Taip. Nes jeigu mes paimsim valstybės tarnybą vakarų Europoje, tai ten visą laiką buvo sakoma, kad žmonės nuosekliai kyla karjeros laiptais už tai, kad jisai neieško, kaip sakoma, lengvesnio gyvenimo privačiam sektoriui, jam yra atlyginamas, tam tikrais priedais ir panašiai. Dabar liberalų, taip sakykime, liberalų brūkšnelis konservatorių vyriausybė tą viską pabandė nubraukti ir padėti šiukšlių dėžę. Tai taip. Smagu, kad valstiečių ir žaliųjų sąjunga sėkmės atveju ruošiasi grąžinti šitą dalyką. Taip, tai programoje tai yra šita, yra dar kitas džiugus dalykas, tai yra numatyta, kad valstybės tarnautojų atlyginimai bus indeksuojami kas metų, ne kas du metus, kaip dabar yra. Tai yra, nepaisant to, kad infliacijos sviravimai yra ilgia kiti dalykai, kainų sviravimai yra pakankamai žymus, iš tikrųjų buvo numatyta, kad dviejus metus tie koeficientai nesikeičia, jokių ten pokyčių nėra ir išaldomi iš tikrųjų tie atlyginimai. Jeigu makro lygių žiūrėti, tai dabar valstiečių žalių sąjungo numatė, kad atlyginimai gali būti peržiūri kas metas, koeficientai bus peržiūrimi kas metas. Dar viena tokia džiugi naujiena. Iš tikrųjų, toliau yra ketinimai valstybės tarnybą reformuoti, pritaikyti prie tų lūkesčių, spręsti tas labiausiai susikaupusias problemas, tai kiek aš programoje ir pats žiūrėjau, ir siūliau, ir kalbėjausi, tai asignavimai bus didinami tiek vidaus reikalų sistemos pareigūnams, tiek aplinkos ministerijos pareigūnams, kadangi būtent tų ministerijų valdymo srityje yra pakankamai žioja didelės spragos ir jų atsakomybės labai didelės, o pareigūnai ir valstybės tarnautojai, kurie tuose sistemose dirba, iš tikrųjų yra pakankamai nuskriausti. Na, grįžtant prie tų prašau. Aš dar norėjau įsitarpti, kaip jūs pakomentuotumėt, nes, nežinau, man tai teko girdėti tokius dalykus, kad, sakykime, vidaus reikalų sistemoje vyksta taip toks procesas, kada statutiniai pareigūnai, kurie nuoja visą laiką turi daugiau garantijų, negu, sakykime, toj pačioj sistemoje dirbantis, turintis valstybės tarnautojo statusą. Tai dirbant šitai vyriausybei, nežinau, jūs patvirtinsit ar paneigsit, bet aš girdėjau, kad dalis statutinių pareigūnų, jie tiesiog buvo pervesti į valstybės tarnautojus. O dalis valstybės tarnautojų tiesiog buvo paversti laisvai samdomais darbuotojais. Buvo tokia praktika, siekiant, na, lėšas taupyti, nežinau, kokie šie sumetimais šita vyriausybė užsiminėja tuo. Nu, sumetimai labai įvairūs, iš tikrųjų galima. Bet kaip jūs vertina tokius žingsnius? Vertinu labai praktiškai, kadangi jau 9 mėnesiai, kai yra ta nuostata galioja dėl ištarnybinimo, kada valstybės tarnautojų pareigybės turi būti peržiūrimos, būtų įvertinama, ar jie vykdo viešojo administravimo funkcijas ar ne. Ir tada per ten matytas procedūras yra atskiras vidaus reikalų ministro patvirtintas įsakymo aprašas, kuriame numatyta ta tvarka. Tai yra valstybės tarnautojai, kurie nevykdo viešojo administravimo funkcijų, iš tikrųjų turi būti ištarnybinti, tai kaip vadinasi, tai yra perkelti į darbo sutartininkų pareigas ir kartu prarasti tas garantijas. Tai yra ilgesnės atostogas, priemoka už stažą ir panašiai. Na, tie keblumai jie jau pirmaisiais mėnesiais pasirodė ir iš tikrųjų klausimai jie neatsakyti iki šiol yra, kadangi tie terminai spalio pabaigoje numatyti iš tarnybinio ir panašiai, tai tie tarpiniai rezultatai rodo, kad įstaigos iš tikrųjų neskuba tai daryti. Nėra ir aišku, kaip tai reikia daryti, kadangi. Ir įstaigos laukia rinkimų. Gal ir taip, kas galėtų paneigti, kad, sakant, kai kurie vadovai turi savo ketinimo, dėl to ir tas iš tarnybinimas jis nevyksta tokiu tempu, kaip galbūt buvo planuojama. O iš tikrųjų yra ganėtinai objektyvios priežastys ir prielaidos dėl to iš tarnybinimo gyvendinimo tam tikrų sunkumų. Labai sunku atskirti tą darbuotoją, kuris dirba, sakykime, raštiniai teisės skyrių, viešųjų pirkimų skyrių kitur, kiek jo darbas ir pareigos susijęs, funkcijos susijusios su viešuoju administravimu, kiek nereikia. Vertinti kiekvieną atvejį atskirai. Ir tikrai nereta praktika, kad darbuotojas, kuris yra ištarnybintas, jis tiesiog išeina iš valstybės institucijos, iš biudžetinės įstaigos ir keliauja į privatų sektorių. Nes jis praranda tas minėtas jau garantijas dėl stažo, dėl ilgesnių atostogų, dėl kito. Ir tas ištarnybinimas, nors galbūt tie ketinimai
ir buvo kažkokie tai dėl biudžeto taupimo, galbūt dėl funkcijų, bet iš tikrųjų praktinis aspektas rodo, kad tai tų rezultatų nepavyko pasiekti ir manomai šitas procesas matyt bus peržiūrėtas, kadangi iš tikrųjų nėra nei to tikimosi rezultato gaunama, nei apskritai žmonių kažkoks tai yra pasitenkinimas arba ne dėl tų procesų ir sprendimų. Mechanizmas labai painus ir taip pat nėra žinomas koks tas efektas, kad tą žmogų iš valstybės tarnautų paversim darbo sutartininku. Iš esmės, nei pensinis amžius, nei nieko taip, galbūt valstybės biudžetas ant to žmogaus truputį sutaupys, bet didesnė tikimybė, kad jeigu tai perspektyvus ir gabus darbuotojas, jis tiesiog išeis iš valstybės institucijos. Iškyla ir klausimas toks esminis, koks yra valstybės tikslas, ar kaip jūs sakot, paukojant vieną kitą žmogų sutaupyti kelis eurus, ar iš tikrųjų padaryti efektyvę valstybės tarnybą? Koks turėtų būti prioritetas ir kur turėtų būti akcentas dedamas? Jūs labai gerus klausimus užduodate ir matyti, klausimai jie labai paštrės ir rinkimų metu, ir naujosios vyriausybės veikloje, kai bus ruošiama ta vyriausybės programa, kadangi siekimybė turėti yra efektyvę, kokybišką valstybės tarnybą, o dabartiniai veiksmai ir sprendimai dažnai sukelia dirbtinės problemas, atgraso jaunus gavius žmonės nuo valstybės tarnybos, sukelia papildomus kažkokius tai nesklandumus, nes pavyzdžiui, tas iš tarnybės tai jis tiesiog yra sustojęs ir galiausiai net neaišku, koks tas galutinis efektas. Taip galbūt bus sutaupytas viena kita pareigybė arba nedidelė suma pinigų, nes tam žmogui nereikės mokėti tų priemokų ir panašiai, tačiau ilgalaikiai perspektyvoje tai rodo tik tie, kad prasidės jaunų gavių žmonių išeimas, kurie nematys jokios perspektyvos. Tai va šitie dalykai, aš manau, buvo bandymas kažkiek sutaupyti arba kompensuoti tas lėšas, kurios skirtos yra vadovų atlyginimams, nes bekalbėdami mes ir nepaminėjom dar vieną aspektą to sprendimo, tai yra stiprus vadovai, stipri valstybės tarnyba, kad buvo peržiūrėta darbo mokėjimo sistema, tai taip, bet ir pakelti vadovų atlyginimą, konkrečiai vadovų. Ženkliai, taip. Tai yra valstybės politikams nuo naujų rinkimų, tai yra savivaldoje merai jau dabar gauna ir savivaldybės tarybos nariai, Seimo nariai po rinkimų tik tai, o institucijų vadovai iš tikrųjų ir valstybės pareigūnai jau nuo sausio pirmos gauna. Ir štai čia va tas klausimas, kadangi atlyginimai pakelti reikia kažkur tai gauti lėšų, tai galbūt tų lėšų ieškoma iš tarnybinimo procese. Ir dar grįžtant prie tų atlyginimo ir stiprių vadovų klausimas, kad disproporcija iš tikrųjų didėja, tas socialinis teisingumas labai paštrėja. Kiti klausimai, kada įstaigos vadovas uždirba kelis kart daugiau kartais, o ne procentais, negu, pavyzdžiui, vyriausiasis specialistas, tada tas vyriausiasis specialistas pradeda galvoti, kame čia reikalas ir ką jam reikia daryti. Tai jis paprastai pasirenka išeiti į privatų sektorių ir ten dirbti. Tai va šitie stiprių vadovų arba gerai apmokamų vadovų klausimai, jie labai yra iš tikrųjų problemiški ir sukelia labai daug abejonių eiliniam valstybės tarnautojam ir bandymas kurti naują darbo apmokėjimo sistemą ir per tai taupant lėšas viduj įstaigos, vidinių resursų pagalba spręsti darbo apmokėjimo klausimą vyksta ir kaip rodo praktika nelabai sėkmingai, kadangi tų lėšų tiesiog nėra, jos jie sumažėjo, jos yra išaldytos. Kaip minėjau, 2 metai koeficientai neperžiūrimi. Ištarnybinimas tai yra mažinimas iš tikrųjų tų valstybės tarnautojų, tai iš to galbūt gaudamas tam tikrą ekonomiją ir tie stiprus vadovai gauna didelius atlyginimus. Nu, čia perfrazuojant tą lozungą. Bet ta pagrindinė valstybės tarnautojų masė išlieka iš tikrųjų neapsaugota, jinai labai tapo tas vertinimo procesas sudėtingas ir šališkas, kaip Kęstutį ir minėjot, labai atsiranda paštrėtas klausimas myliu, nemyliu, to objektyvumo labai trūksta ir tas nepasitenkinimas valstybės tarnyboje jis įtakoja iš tikrųjų ir visos valstybės gyvenimą. Tai yra nepatenkintas valstybės tarnautos blogai dirba, blogai vykdo funkcijas, ieškosi kito darbo, tai yra netiekia viešųjų paslaugų tinkamai ir panašiai. Ir kada mes kalbame apie įvairias krizės vienoje ar kitoje valdymo srity, reikia turėti omeny ir tai, kad valstybės tarnautojai, kurie pagrindinis yra variklis tų reformų, tų planuojamų projektų gyvenimų ir panašiai, jie nėra šiandien tinkamai motivuoti, organizuoti, apmokomi, jų darbas tinkamai apmokomas ir dėl to tas nepasitenkinimas pereina ir į visuomenės
lūkesčių nepakankamą, sakant, vykdymą ir valstybės mechanizmas pradeda buksuoti. Ir mes šiandien turime tikrai nemažą iššūkį ir daug labai klausimų su valstybės tarnyba, o kaip minėjom, grįžtant į mūsų pokalbio pradžią, kiekvienos vyriausybės sėkmės garantas ir pagrindinis įrankis yra valstybės tarnyba. Tai kas iš to, kad vyriausybės programa, partijos, pavyzdžiui, programa bus labai gera, visuomenė labai pritars, nebus kas dirba, nebus kas tai gyvendina. Nebus kas įgyvendina, jo, bet taip jau pokalbio pradžioje šiek tiek užsiminėt, kad na, visam šitam procesui turėtų vadovauti naujai įsteigta viešojo valdymo agentūra. Tai kokios jos funkcijos, ką jinai turėtų daryti ir ar jinai iš tikrųjų turėtų būti atsakinga už situaciją valstybės tarnyboje? Įstatymo kūrėjų, reformos kūrėjų užmanimas buvo būtent toks, kaip jūs sakote, tai turėtų būti centrinė įstaiga, kuri organizuos visą procesą. Ir ne tik valstybės tarnautojų, bet apskritai visų biudžetinių įstaigų darbuotojų. Tai yra visi, kas gauna atlyginimą iš valstybės biudžeto, turėtų būti organizuoti, dirbti, prižiūrimi, tam tikrą prasme organizuojame būtent tos agentūras. Na jau, kaip ir minėjau, kad tos agentūros veikla matyti yra problemiška, nes jau po pirmųjų metų buvo atleistas jos vadovas po eilinio vertinimo ir, kiek žinau, vyko konkursas, bus turbūt naujas vadovas, tai tos permainos rodo, kad tikrai ta agentūra matyti nedirba taip gerai, kaip tikisi jos steigėjai. Ir ta agentūra, tai yra buvęs anksčiau valstybės tarnybos departamentas, pagal savo apimtis, pagal tos keliamus uždavinius, iš tikrųjų šiandien atsidūrus yra, sakyčiau, labai tokioj keblioj situacijoje, nes tiek jų nuostatai, tiek vyriausybės, dabartinės konservatorių vyriausybės programų įrašyti tikrai milžiniški uždaviniai, konsoliduoti, organizuoti, prižiūrėti, vykdyti visokias priežiūros funkcijas taip toliau ir aš nežinau, ar tie žmonės, jų kvalifikacijos, jų skaičius ir turimi resursai yra pakankami, kad tos uždavinius išspręsti ir paversti realybę. Tai mes turim tą agentūrą, kaip ir minėjau, nepilni metai turbūt, visa kita, tie iššūkiai didžiuliai, rezultatų turbūt dar nėra, nes kaip ir minėjau, vasario mėnesį buvo atleistas vadovas, laikinasis vadovas, konkursas bus turbūt kitas vadovas dabar, visa kita, tai tos pertraukos ir perturbacijos matyt trukdė atlikti tai tinkamas funkcijas ir kažko teigiamo arba labai gero pasakyti turbūt dar negalime vien dėl to, kad nėra ką tiesiog parodyti iš tos agentūros veiklos, nes ketinimai geri, bet nu, rezultatų, realaus darbo rezultatų dar nematome. Na ir baigiant mūsų pokalbį, toks paskutinis klausimas, ką jūsų manimo turėtų padaryti naujoji vyriausybė? Kokie turėtų būti pirmieji jos žingsniai tobulinant valstybės tarnybą ir jos valdymą? Na, manau, kad jau nemažai padaryta, tai yra rinkimų programų įrašyti tam tikri ketinimai ir dėl socialinių garantijų gražinimo, dėl padidinto dėmesio. Tai ką reikia padaryti, reikia gražinti pasitikėjimą valstybės tarnautojams, kad tai bus skiriamas pakankamas dėmesys, bus užtikrintas stabilumas, tai yra nebus jokių revoliucinių pokyčių, nebus bandoma tos valstybės tarnautojus kažkaip tai nustumti, įpareigoti, stiprinti jų priežiūrą, tiesiog bus užtikrintos jų normalios darbo sąlygos, tai bus keliami didžiuliai uždaviniai dėl įvairių reformų, kurias reikės įgyvendinti, bet iš kitos pusės, ką šita valstiečių žaliųjų sąjunga jau yra, šita yra deklaravusi rinkimų programoje, tai yra bus užtikrintas stabilumas, tarnybos stabilus santykiai ir bus garantuotas tas būtent požiūris į valstybės tarnautų korpusų, į pačią valstybės tarnybą, kaip ir minėjau, tai yra pagrindiniai įrankiai gyvendinti tas reformos, kurios yra šitos rinkimų programoje. Ir aš manau, kad po tų nedidelių pertvarkymų ir teisės aktų pataisų, kurie yra ir politinėse diskusijoje nekartą yra minimi, valstybės tarnyba grįš į tą vietą ir bus tas pagrindinis mechanizmas, per kurį tos reformos ir bus įgyvendinamos. Kągi, aš dėkoju gerbiamam Gintautui Vilkeliui už įdomų pokalbį, už atsakymus į klausimą. Dėkoju mūsų gerbėjimi žiūrovam už dėmesį. Ačiū labai. Ir sakau iki kitų susitikimų. Ačiū viso geriausio. Politinė reklama apmokėta iš Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos politinės kampanijos sąskaitos.